Kelio tau 274, susijungite su bokso kanalo 1.0 kablelis 7. Jungiamės 1.0 kablelis 7, 1.0 kablelis 7. Ačiū. Labą dieną, bokšteriu. Čia Lietuva 274, šiuo metu mes ties 4000 pėdų, kilometrų 8000. Praeitą trečiadienį iš Lietuvos pakilo mįsle tapęs šešiavietis dvimotoris lėktuvas Beechcraft. Vėliau jis buvo rastas sename Bulgarijos oro uoste. Įgula jau buvo papusčiusi pėdas, bet variklis dar buvo šiltas. Nežinia, kas juo skrido. Jis neturėjo jokių leidimų ar patvirtinto skrydžio plano, o jo atsakikliai buvo išjungti. Iš Lietuvos pakilęs lėktuvas praskrido keletą rytų Europos šalių. Lėktuvas skrido virš Lenkijos, Slovakijos, Vengrijos, trumpam jis skrido į Serbijos, paskui į Rumunijos ir galiausiai į Bulgarijos oro erdvę. Beechcraftą dalį jo kelionės skirtingų metų sekė du Vengrijos, JAV ir Rumunijos naikintuvai. Iki kol šis įskrido į Bulgarijos oro erdvę. Ten bulgarai naikintuvų nusprendė nekelti, sakė nematę grėsmės. Visą tą laiką paslaptingo lėktuvo pilotas nereagavo į jokius signalus, ženklus ir bandymus komunikuoti. Skrido žemai ir lėtai, todėl buvo sunku jį sekti ar perimti. Lietuvos oro navigacijos atstovai sako, jog nežino, kaip ir iš kur pakilo šis lėktuvas. Spėjama, kad iš mažo oro uosto. Paprastai tokiose zonose yra nevaldoma oro erdvė, o ten skrydžio plano pateikti ir nereikia. Tačiau šis skrydis akivaizdžiai buvo tarptautinis, todėl tai buvo privaloma. Vėliau paaiškėjo, kad šis lėktuvas buvo parduotas dar prieš savaitę nuo šio skrydžio. Kadangi lėktuvas buvo parduotas Panevėžyje, spėjama, jog iš ten veikiausiai ir bus pakilęs. Nors Panevėžio aerodromas teigia, kad toks skrydis registruotas nebuvo. Pardavėjas sakė, kad jiem nebuvo įdomu, iš kur tie vyrai ir kokie jų vardai. Neva jie prisistatė esą iš kažkokios organizacijos. Ant dokumentų neva rašė hieroglifais, todėl jų neįskaitė ir nepamena nurodytos kompanijos pavadinimo. Lėktuvai buvo apie 60 metų, o jis neskraidė nuo 2015-ųjų, o tinkamumo skraidyti pažymėjimas baigėsi dar 2014-ais. Pardavėjas pirkimo pardavimo dokumentų žiniasklaidai kol kas neparodė. Jeigu man reikėtų spėti, sakyčiau, kad tai galėjo būti nusikalstamo pasaulio atstovai. Lietuvos ir Bulgarijos nusikaltėliai susiję seniai. Turbūt pamenate Kauno daktarų vadeivos Henriko daktaro suėmimą Bulgarijoje. O ir nepaslaptis, jog Lietuvos gaujos mėgsta Bulgariją. Ten klesti daugiau nei 100 gaujų, prekyba žmonėmis, nelegaliomis medžiagomis ir taip toliau. Organizuotas nusikalstamumas šalyje jau ilgą laiką yra viena didžiausių problemų. Specialistai sako, kad skrydis buvo gerai suplanuotas. Lėktuvas skrido virš rytinio NATO šalių flango, kur veikia oro policijos sistema. Pilotas buvo itin įgudęs, skrido per audrą, perkūniją ir smarkų lietų. Bulgarija tyrė, ar lėktuvu nebuvo šnipinėjama. Šio modelio lėktuvai buvo naudojami kariuomenių, ypatingai Jungtinių Amerikos valstijų. Jame nieko neįprasto kol kas rasta nebuvo. Transporto kompetencijų agentūra praneša, kad lėktuvo savininkas birželio 6-ąją kreipėsi dėl lėktuvo išregistravimo, tačiau priežasties nenurodė. Jis vis dar yra įregistruotas Lietuvoje. Lėktuvas buvo sustojęs pasipildyti degalų Vidino mieste, Bulgarijos šiaurės vakaruose. Taip pat vienas Bulgarijos portalų skelbė, jog Vidino apleistame oro uoste nutūpusi lėktuvą, kurų papildė motociklais atvažiavę vyrai. Ta bandė daryti ir mažame Vengrijos oro uoste, bet nesėkmingai. Degalų pavyko užsipilti tik iš savo kanistrų. O atskubėjusiam oro uosto prižiūrėtojui, kuris paklausė, kodėl šie atskrido neleistinai, du prie lėktuvo buvę vyrai ėmė grasinti. Atvykus policijai, lėktuvas jau buvo išskridęs. Tai pagal dabartinį situaciją iš tikrųjų labai sunku daryti kažkas išvadas. Tik tai galiu pasakyti pagal šios dienos informaciją, kurią turime, kad lėktuvas pakilo iš Lietuvos, tai tikrai nebuvo didėjai šalies oro uostai. Lėktuvas skrido labai žemai. Ir buvo išjungęs transponderius, ko pasiekoje lėktuvas buvo praktiškai nesusiekamas. Nors duomenų labai dar nedaug, galiu pasakyti, kad mano manimu viskas buvo labai gerai suplanuota, kadangi reikėjo apgalvoti, koks bus mūsų greitis, koks bus mūsų aukštis, kas bus, jeigu pasikeis mūsų skrydžio planas, tarkim, užeina kažkokia labai stipri audra, kurios
negali atlaikyti šio orlaivio tipas, arba kaip pasikeis mūsų skrydžio planas, jeigu mus bandys priverstiniu būdu nutupdyti karinį lėktuvą ir panašiai. Įdomus momentas, kad buvo pakelti kariniai naikintuvai F-16, tačiau siekti Piper lėktuvą yra praktiškai neįmanoma su naikintuvu, kadangi lėktuvų greičių kategorijos yra visiškai skirtingos. Tai labiau tie naikintuvai atliko tokį žvalgybinę stebėjimo funkciją ir analizavo, kas čia galėjo atsitikti, ir bandė paprašyti Piper lėktuvo pilotų, kad jie susijungtų radio ryšių ir papasakotų apie savo ketinimus, tačiau nesėkmingai. Lėktuvas, kadangi yra mažas, tikrai jam reikėjo vieno sustojimo, o gal net ir dviejų, ko mes dar nežinom, galbūt pakeliais dar kažkur buvo sustojęs dasipilti kūro. Tarkim, paėmus tupimą Bulgarijoje, kuriame mes nežinome, galbūt ten tas aerodromas nebenaudojamas ir yra lakstantys vaikai, nebėra tvorų ir panašiai. Tai vėlgi turėjo būti šitie dalykai visi apgalvoti ir gauta kažkokia informacija galbūt. Iš tikrųjų, šis įvykis jau pritraukė labai daug aviacijos atstovų dėmesį, ypač Europoje. Ir manau, kad greitų metų tikrai įvykį analizuos ir Europos aviacijos tarnybos. Man įdomu, kodėl nepaviešinti pirkimo pardavimo dokumentai, jei tokie iš viso egzistuoja. Ir kokiu būdu buvo atsiskaityta už lėktuvą. Jei būtų bankinis pavedimas, tai pirkėją susekti nebūtų sunku. Nejaugi rusakalbiai vyrai atsiskaitė grinaisiais. Skelbime lėktuvo kaina su PVM buvo 35 tūkstančiai eurų. Ar pirkėjas su tie grinųjų neturėjo sukelti įtarimo? O ką manote jūs? Būtinai pasidalinkite komentaruose. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kito karto.